Šiandien žiniuose. Vaikų sveikatos puosėjimo Lietuvos lopšelio darželio gerinukas patalpose įrengtas druskų kambarys. Tas visas detoksikuojantis procesas savaime stiprina imunitetą. Nors šiandien izoliacija bus privaloma tik turėjus sąlytį su kartu gyvenančiu asmeniu, sergančiu COVID-19. Alytaus Dainava patyrus sezono rekordinį pralaimėjimą, namo grįžti turėjo nuleistomis galvomis. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Alytaus lopšelį darželį gerinukas lankantiems vaikams užsimimai darželio baseine kineziterapijos masažo kabinete jau seniai ne naujiena. O nuo šiol vaikai turės galimybę patirti ir haloterapijos teikiamus privalumus. Į vaikų sveikatos stiprinimą orientuotą iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo įstaigą įgyvendino dar vieną savo svajonę ir įsteigė naują sveikatingumo erdvę darželyje – druskų kambarį. Sveikata brangiausias turtas, tad jie rūpintis reikia jau nuo mažų dienų. Geros vaikų sveikatos puoselėjimui Alytaus lopšelio darželio gerinukas patalpose įrengtas druskų arba kitaip haloterapijos kambarys. Nauja vaikų sveikatinimo erdvė įkurta buvusiose šiluminio mazgo patalpose. Siekiant įveiklinti visas esamas patalpas, mes su komanda ėjome, dairėmis ir šioje vietoje kažkada buvo įrengtas oro rekuperacijos kambarys, skirtas baseino funkcionavimui. Ir kadangi viskas tobulėja, aparatūra atitinkamai sumažėjo, jį pasidarė efektyvesnė ir mes ją patalpinome į kitas patalpas. Taigi šį kambarį mes sugalvojome, kaip ir sakiau, kažkaip įveiklinti. Ir kadangi ši pusė, kaip mes juokaujame, toks yra sveikatinimo flangas, nes čia yra įsikūręs ir mūsų baseinas, ir mūsų masažo kambarys. Tai tiesiog nekilo klausimų, kas čia turėtų būti toje patalpoje. Taip gimė tokia lygtai ir ne visai reali idėja, kad galbūt tai galėtų būti druskų kambarys. Druskų kambario įrengimas buvo sena lopšelio darželio bendruomenės svajonė, kurios įgyvendinimas užtruko 5 metus, pasak ugdymo įstaigos vadovės Rasos Naujelienės. Prie druskų kambario idėjos įgyvendinimo prisidėjo lopšelio darželio vaikų tėvai, kurie skyrė 2% paramos lėšų bei kiti rėmėjai. Pirmas kreipimasis buvo į tėvelius, prašant, kad jie mums pervestų 2% paramą, tuomet mes ieškojome rėmėjų, ieškojome geros valios žmonių ir tikrai šiandieną naudodamas į progą aš jiems labai labai nuoširdžiai visiems dėkoju. Lopšelėje darželėje gerinukas įrengto druskų kambario lubos, sienos ir grindys padengtos druskos kristalų sluoksniu. Haloterapijos seanso metu vaikams patogiai įsitaisius druskų kambaryje į patalpą pučiamas sausas druskos aerozolis, kuris per kvėpavimo takus patenka iki smulkių bronchų. Buvimas druskingoje aplinkoje teigiamai veikia bendrą žmogaus savijautą. Tai nauda žmogaus plaučiams, profilaktika odai bei atgaiva organizmui. Pasak lopšelio darželio gerinukas vaikų sveikatinimo specialistės Rasos Jaruševičienės, druskų kambario naudai pajus ypatingai tie darželinukai, kurie turi kvėpavimo problemų, taip pat dažnai sergantys peršalimo ligomis, turintys odos problemų ar jaučiantys įtampą. Per specialią angą eina natrio druskų aerozolis, kuris vaikučiai, kurie juo ir kvėpuoja, jisai sėda mums į pačius žemiausius, aukščiausius bronkus ir tada palengvina visą tą atsikosėjimą. Vaikui lengviau yra kvėpuoti, atsipalaiduoja visi sinusai ir antodytės tos dalelės gydo egzemas, seborėjas ir žvynelinės netgi. Kodėl naudinga pabūti druskų kambaryje, žino ir darželinukai. Kad nesirgtume, kad būtume sveiki. Gera leisti laiką šiame kambaryje. Taip. Ta druskų kambario nauda, žinoma, nuo 19 amžiaus
pradžios ir tikrai jinai veikia labai gerai, ne tik kvepavimo takus, mažina prieš uždegiminius procesus, padeda kvepavimą atstatyti, jeigu vaikas jau tiek kosti, kad iki uždusimo būna tokių momentų ir skleidžiama natrio chlorido, tas skleidžiamas aerozolis, jisai tikrai palengvima ne tik kvepavimą, bet ir padeda taip pat odos susirgymams. Jis taip pat sugeria nešvarumus, šalina iš organizmo toksinus ir visas kitas kenksmingas medžiagas. Ir tas visas detoksikuojantis procesas savaime stiprina imunitetą ir gerina apskritai bendrą būklę. Mes kaip juokaujam su vaikais, tai jie gauna vitaminą R, jie ramybės gauna, jie relaksuoja čia, o suaugęs žmogus jis taip pat atsipalaiduoja, jisai netgi kaip rašoma literatūroje įgauna pozityvo, įgauna teigiamos energijos ir aš kaip vadovas tuo labai džiaugiuosi, kadangi kiekvienas pozityvas įneša tik tai geresnį pokytį į mūsų darbus, į mūsų santykius, pagaliau į mikroklimatą. Vieno seanso druskų kambaryje metu galės būti iki 10 vaikų. Seansas vyksta taip, kad ateina vaikučiai iki 30 minučių. Pradžiai mes dabar leidžiam juos 20 minučių, po 20 minučių jie išeina, pusę valandos mes darom vėdinimą ir tada leidžiam jau kitus vaikučius. Kaip jaučiasi vaikai išėję iš druskų kambario? Išėję iš druskų kambario būna pirmas klausimas, kaip jums vaikučiai ar patiko. Taip, mes lietėm druską, surankytėm, mums patiko muzikytė, mums patiko lemputės, labai, emocijos labai geros. Iš tikrųjų, ką gauna vaikai pabuvę tas 20 minučių pusvalandį druskų kambaryje, koks tas naudingas poveikis? Gauna, kadangi labai pas mus daug sergančių vaikučių yra kvėpavimo takų uždegimai, jis turi daug visokių alerginių. Dabar ateina vėl pavasaris, visokių tos alerginės slogytės prasideda. Tai vat būtent tas kambarys mums ir duoda tą visą nemedikamentinį gydymą. Kad vaikučiai išbūtų tą visą seansą, tai vat ten yra įmontuotas televizorius, ten leidžiame ramią muzikytę, žiūri vaikučiai filmukus ir šiaip atsipalaiduoja. Iš tikrųjų, mes planuojame daryti taip, kaip yra rašoma rekomendacijose. Optimalus skaičius seansų yra nuo 5 iki 10, tai mes planuojame grupelėmis daryti vaikų tokius pabuvimus šiame kambaryje, bet kadangi dar tik tai yra tokia pradžia, tai mes planuojame vėlgi, kaip sakiau, kopti maksimaliai į tą kalną. Netgi mūsų specialistė Raselė pasiruošusi žymėti vaikų lankomumą ir gale metų pabandyti suvesti, kaip tai įtakojo vaiko sveikatai. Ar pagerėjo jo sveikata, ar jis mažiau sirgo, ar tiesiog kažkaip padėjome galbūt spręsti problemas. Tai tiesiog bandysime tokiais rūtais po 5 iš pradžių, o vėliau tiesiog žiūrėsime, kaip išeis. Iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo įstaigos auklėtiniai sveikatintis gali ir lopšelėje darželėje esančiame baseine, taip pat masažo bei kineziterapijos kambariuose. Įstaigos darbuotojai pastebi, jog vaikai itin noriai lankosi visose sveikatinimui skirtose erdvėse. Turime baseiną, kur vaikučiai gali mokintis plaukioti, nebijoti vandens priprasti. Turime kineziterapijos kabinetą, irgi gydomosios mankštelės, plokščiapėdystę turintiems vaikams, įdingą laikyseną, arba šiaip tai raumenukams stiprinti. Turime masažo kabinetą, kur irgi ateina arba atsipalaiduoti, arba tiesiog irgi kažkokia problema turi ar kojyčių, ar nugarytės. Pas mus nėra gal tokios vietos, kurie nenorėtų ateiti. Tiek eina į baseiną, tiek eina su mielu noru į masažą, tiek eina į mankštą ir jie labai laukia, kada juos paimsi. Ir į druskų kambarį, va, kiek jau mes turėjom tų seansų druskų kambario, tai irgi su mielu noru ir su gerom emocijom išeina tikrai labai. Alytaus lopšelį darželį Girinuką šiuo metu lanko daugiau nei 200 mažųjų alytiškių. Nuo šiandien izoliacija tampa privaloma, tik turėjus kontaktą šeimoje su asmeniu sergančiu COVID-19. Nebereikės izoliuotis asmenims, kurie turėjo didžiausią rizikos sąlytį darbe.
Taip pat nuo pirmadienio kino teatrų salėse tarp žiūrovų turės būti palikta bent viena laisva kėdė. Apie tai ir kitos naujienos žiniose trumpai. Pagal patikslintą tvarką nuo pirmadienio sausio 24 dienos izoliuotis reikės tik tuo atveju, jeigu asmuo turėjo sąlytį su kartu gyvenančiu asmeniu. Tokiu atveju izoliacija truks 7 dienas. Kontaktą su kartu gyvenančiu asmeniu sergančiu COVID-19 turėjusiems asmenims izoliuotis reikės nepaisant jų imunizacijos statuso. Izoliuotis turės ir paskiepyti žmonės. Išimtis taikoma tik 90 dienų laikotarpiu COVID-19 liga persirgusiems asmenims, kuriems liga patvirtinta teigiamų PGR ar greitojo antigeno tyrimų atliekamų laboratorijoje rezultatu. Darbo vietoje sąlytį turėjusiems asmenims izoliuotis nebereikės, tačiau jiems išlieka rekomendacijos dėl testavimo, nuotolinio darbo ir kitų COVID-19 ligos prevencijos priemonių. COVID-19 liga susirgusiems gyventojams izoliaciją skiria ir nutraukia šeimos gydytojas. Taip pat nuo pirmadienio kino teatrų salėse, kuriuose yra valgoma ir geriama, tarp žiūrovų turės būti palikta bent viena laisva kėdė. Alytaus miesto savivaldybės administracija pernai jaunoms šeimoms išdavė 90 pažymų, kuriomis remiantis, jos galės gauti būsto kredito subsidiją, gaudamos lengvatinį kreditą ir įsigydamos pirmąjį būstą Alytuje. Maksimali tokio lengvatinio kredito suma 87 tūkstančiai eurų. Jaunoms šeimoms, kurių kiekvienas iš sutuoktinių yra iki 36 metų ir kurios neaugina vaikų, suteikiama 15% būsto kredito subsidija, auginančioms vieną vaiką 20%. Auginančioms 2 vaikus 25, auginančioms 3 ir daugiau vaikų 30%. Pasinaudojusios valstybės finansinę paskatą jaunos šeimos taip pat gali gauti dar 5% dydžio savivaldybės finansinę paramą, jeigu atitinka jaunos šeimos apibrėžimą ar bent vienas šeimos narys yra šių sričių specialistas – gydytojas, mokytojas, informacinių technologijų specialistas, inžinierius ir turi darbo santykius Alytaus mieste. Šiais metais Alytaus miesto savivaldybės administracija jau išdavė 12 pažymų dėl būsto kredito subsidijos. Šiais metais Lietuvos miškai išsiplės mažiausiai 732 hektarais. Tiek planuojama įveisti naujų miškų vien valstybinėje žemėje, pranešė aplinkos ministerija. Iš bendrųjų miškų ūkio reikmių finansavimo programos tam skirta 899 tūkstančiai eurų, dar 400 tūkstančių eurų numatyta įsigyti žemę jiems sodinti. Nuo nepriklausomybės atkūrimo miškais dengiamas valstybės plotas padidėjo beveik 4% ir šiuo metu siekia 33,7%. Šios vyriausybės planas šalies miškingumą išauginti iki 35%, o ilgalaikis tikslas pasiekti 38-40%. Sausio 21 dieną apie 22 valandą Alytuje jaunimo gatvėje rastas mirusio vyriškio kūnas, pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Sausio 22 dieną apie 12 valandą Alytaus rajone Tolkūnų kaime neblaivi moteris vairuodama automobilį Seat Toledo nepraleido pagrindiniu keliu važiavusio kito automobilio ir su juo susidūrė. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo. Sausio 22 dieną apie 20 valandą Druskininkų savivaldybėje kelyje Vilnius Varėna Gardinas patikrinimui sustabdytas automobilis Nissan X-Trail, kurį vairavo neblaivus vyras. Sausio 22 dieną apie 20 valandą Varėnoje Basanavičiaus gatvėje patikrinimui sustabdytas automobilis BMW, kurį vairavo neblaivus vyras. Lietuvos salės futbolo A lygoje Lietuvos Dainava visiškai paleidusi žaidimo kontrolę iš savo rankų, ne tik pripažino Kauno Žalgirio salės futbolininkų pergalę, bet ir patyrė sezono rekordinį pralaimėjimą. Lietuvos futsalo A lygoje šeštadienį prasidėjo 14-asis turas ir buvo sužaistos 3 rungtynės. Viename iš mačų Alytaus Dainava pasiekė sezono rekordinį pralaimėjimą. Jie net 17-2 buvo sutriuškinti Prienuose. Kauno Žalgiris nieko nelaukė ir įvarčius pradėjo mušti nuo pirmųjų minučių. Per pirmąjį kelnį Kauno ekipa pasižymėjo 7 kartus. Tuo metu Dainavos klubas pasižymėjo tik vienu įvarčiu. Po tokio pirmojo kelnio rezultato Dainava antrajame kelnyje buvo jau nuleidusi galvas. O Kauno Žalgiris tęsė savo puikų žaidimą ir toliau baudė alytiškius, įmušdami dar net 10 įvarčių.
Kitoje aikštės pusėje Dainava per antrąją kėlinio pusę sugebėjo įmušti tik vieną įvartį. O kėlinio pabaigoje, žaisdami kitesnį žaidimą, Alytiškiai užsidirbo geltonas bei raudonas korteles. Čia, ojojoj, kam to reikia, ir iš karto... Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Antradienį daugelyje rajonų numatomi nedideli krituliai. Naktį vietomis tvyros rūkas, rytų Lietuvoje kai kur išliks lijundros tikimybė ir bus slidu. Pietvakarių vakarų vėjas suksis iš šiaurės vakarų ir pus 6-11 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje bus 1, Vilniuje 2 laipsniai šalčio, Kaune 1, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 2, Kaune 3, Klaipėdoje 5 laipsniai šilumos.